Sveiki sugrįžę į šitų degalinį. Aš vėl čia ir žinokit, biškį pažaidžiau už kadro. Galvoju, biškį pažaisiu už kadro, šiek tiek pinigų užsidirbsiu, žinot, juodo darbo padirbėsiu. Ir įsižaidžiau kokį net porą valandų ir net pamiršau, kad man reikia video filmuot. Matot, biškį yra pas mane pasikeitimų degaliniai. Šiek tiek va prekių asortimentą praplėčiau, taip sakant. Dar reikia va čia aptarnaut mum šitus ponus. Biškį pinigėlių užsidirbau, dar įsivykdžiau misijas. Tai mes dabar galim prasiplėsti savo degalinę į ketvirtą lygį. Ką aš su mielu norėčiau padaryti. Ir toliau bandysim plėsti mūsų šitą degalinių imperiją. O, Jėzau Marija. Nežinau, kodėl šitie žmonės savo šūdinas rankas į sienas trina, nes taip šūdino. Bet realiai mano visa degalinė, kaip matau, dažai nusitrynė. Tai va, aptarnauju va šitų vaponų. Ne, labų dienų. Ir jaučiu plėsim tada levelį mūsų degalinės. Ir aš realiai norėčiau nusamdyti dar vieną darbininką, kad man daugiau nereikėtų prie šitos kasos dirbti. Nes aš prie šitos kasos nekenčiu realiai dirbti. Man vis prekės tos įskrenda visur. Ok, tada šaunam į meniu. Yra gas stationas ir būtinai mums reikia paskelti levelį. Nes tipo mums neleidžia warehouse'o nieko keltis, kol mes nepasikėlėm degalinės. Tai šaunam dar vienu lygiu į viršų. Dabar mes esame jau ketvirto lygio. Ketvirto lygio degalinė. O, ir atsirado dar vienas naujas stogelis. O, oh my god, gerai. Tai man tikrai reikės kasininko, nes jau tris užpilinėt bus tikrai per daug. Ir man ziedus vanina. Nu, ko jis nori dabar? Kviečia mūsų darbininkę, tegu jinai sėdi prie kasos, nes aš nebespėju. Amelija, let's go, varyk tu dirbt prie kasos. Palaikyk kasą, aš varau atsiliepti. Mano senis skambina. Aš jei neatsiliepsiu seniui, tai jisai ateis ir pateks man čia degalinė, nes čia viskas jam priklauso. Šia mafiozas mūsų. O? Paslaugos reikia seniui? Kas čia vyksta? Kas čia? Slėptis? Ką? Oh my god, čia audra kažkokia. Atu tur. Karočiš bė. Visi hebrai degalinė. O oh my god, gerai, Amelija, tu čia dirbk, žinok, nežiek, laukia, viskas gerai, Amelija, nepergyvenk. Durų, blemba, aš neturiu, man čia visur smėlio prieis. Sakė, reikės įsivalyti smėlį po audros. Kaip jum dienelė? Žinok, jum pasisekė, kad čia gražių ką tvarėt, bet ten žinokit, kiek smėlio dabar audrelė vyksta. Jum įbrėžimus reik patvarkyti, okay. Dar kaip matot, va, padangų užsipirkau, veidrodėlių, žodžiu, padangų, toks buvo geras dealas, tai aš jų tiek daug užsipirkau. Pažiūrėk, čia kiek smėlio, man viskas čia mirksi. Visur smėlis, į mano krašą. Oh my god, nieko nematyt. Holy shit. Gerai, Amelija, kaip tau darbas? Matau klientų nedaug, dabar tas smėlio audra, tai turbūt ir klientų neturėsim per daugiausiai. Oh my god, čiuvaka, žiek, kad smėliaus. Va, kur visas smėlis čia pakipo. Atudurs, okei. Okay. Ir šitas pakipo. Jis ne... Geriausiose vietose smėlis atsirado, būtent prie išvažiavimo ir prie įvažiavimo, bliam. Niekur kitur smėlio nėra, tik va čia va. Oh my god. Ir dar senis skambina, nu ko tu nori, bliam. Pas me bardakas dabar. Finally, it's over. Where was kas, I? Kas? All right. I need your help. Ko nori? Jo, reik kokios pagalbos? Man dabar reik pagalbos. Little birdie told me that someone is passing through Route 66 with quite valuable cargo. Paukšelis pačilbėjo, kad šiuo keliu pravalys koks nors, tai labai brangus krovinys. Ir mum reikės jį atidaryti? Apvokt? But don't you want to make your uncle happy? Ja, gerai, seneli, bus tu patenkins, be kitaip žinau, kad čia man pridarysi bardakų. Kažkoks pavarys čia tipo krovinys brangus ir mums jį reikės apiplėšti, tipo išlaus spyną. Nu, mačiau komentaruose rašyt, kad tipo galiu atidarinėti bagažinės ir panašiai, tai va čia turbūt tas aspektas ir yra žaidimo. Gerai, biški smėliuko, reikia šiukšlės išnešti ir... Bet... Oh my god, matot, kartais va šitas va, aš nežinau kiek jau kokį 10 šiukšlių maišų pradanginau pas save grindyse va šituose. Tai aš nežinau kiek čia pagrindim turbūt pilna šitų šiukšlių maišų dabar, nes aš vis paimu ir bum, šiukšlių maišas tik po žemę palenda. Tai va, dar mūsų degalinė prasiplėtė, ne, dydis padidėjo, mes čia gilevelį pasikėlė mane, jo, va ten va turim vietos ir dabar pas mane alkoholio skyrius užstatytas. Na gerai, kol kas tegu tai būna, mums dar reikia putinai house'ą pasiupgreidint, kad mum daugiau tilptų ir degalų, ir prekių. O, žiūrėk, jau nebe medinis, jau akmeninis. Kada mano degalinė bus akmeninė? Kažkas vėl žuvį pametė. Blem, iš kur čia to žuvis?
Bet jūs per kūną su tom žuvim, žinokit. Va čia mes turim problemą. Tai gerai, aš turbūt dabar varau pasimsiu savo ekskavatorių ir man reikia būtinai šitą smėlį išvalyti. Ne, mes uždarom šitą degalinę, nes žiek mašinus renkasi, negali jas pravažiuot. Ai, palaukiu, dar mašinus, tipo, reikia nuresetinti, nes man atrodo, negalėsiu aš išvalyti. Va čia va yra toks mygtukas raudonas, kuris, tipo, man atrodo, resetino mašinas, ne? Jo, va, tipo. Kadangi dabar mašinos... Žiūrėk, teimiai! O, visas mašinas! Va, galit ir smėlį pasim, žinokit, galit ir smėlį susirinkti. Ai, dar va dabar tik pastebėjau, kad, tipo... Man šone rodo, kad turiu 7 minutės apiplėš 10 mašinų. Mum reikia šitą smėlį būtinai sutvarkyti. Tas senis durnas, aš nespėsiu. Oh my god, dar šitam nėra degalų. Senis man galvą nuraus. Gerai, reikia suktis ypač greitai. Užpilti degalų, išsemti tų smėlį ir tada eiti apiplėš dar mašinų. Gerai, kup čia tas smėlis pasiema, ne? Paimam smėliuką. Come on, laikas tiksi. Nu, hebrytė jau atvažiuoja. Gerai, tegu atvažiuoja. Aš apeisiu iš po šono. Man dar reikės pakviesti Amelija. Tikiuosi, jinai jau bus pailsėjus. Aš labai tikiuosi. Kviesim ją į kasą ir eisim vogt, žinokit. Reikės mum. Mes turim 3 minutės 10 mašinų apvogt. Aš neįsivaizduoju, kaip mum pavyks. Nežinau, tikiuosi klientai nepamatys. Rodo, reikės atidarinėti bagažinę. Aš nelabai moku atidarinėti šitas bagažinės. Aš neatsimenu, kaip atidarinėti. Oh my god, aš taip jų nemoku atidarinėti. Ir man atrodo, dar grįžta kažkas. Oh my god. Kaip veikia šitą sistemą? O. Atidariau? Ne, neatidariau. Fuck, čia žiauriai sunku atidaryt. Neįmanoma. Oh my god, dar signalizacija įsijungia, tu durnas. Ne, čia neįmanoma, man tas senis galvą nuraus. Tipo, vieną mašiną apiplėšiau skaitasi. Dar reik degalinę prižiūrėti ir dar mašinas plėšt, ar jūs jokaujat? Iš mane žiauriai blogas, įsilaužėlis yra žiauriai blogas. Galim va šitus va perstumdyt, kol senis netėjo galvos man nuraut, bet po to turbūt negalėsiu. Alkoholio tai mes turim nemažai, aš šiaip iškiai atsargas susipildžiau, va kap matot. Pažiūrėkit jau kokia erdvi mano degalinė pasidarė. God damn. Ok, 5, 4, 3, 2, 1, nieko nebuvo? A, jau skombina man senis. Ne, atrodo, neskumbina. Dėlį, gal ir viskas gerai? Neatvažiavo senis manęs sumušt. Gal ir neprisdirbau, žiūrėkit. Okei. Okay. Tai toliau mum challenge'ai yra 100 mašinų užpildyti degalais, 100 pem aptarnaut prie kasos, 100 arbatpinigų ir 25 mašinas patvarkyti. Ohoho, va čia mes turim darbelio. Čia turbūt, kad pasikelt į 5 lygį. Gerai, Amelija, tu gali eit pasilsėt. Kol kas aš pabūsiu prie kasos ir kažkas vėl žuvį pametė. Kas kišenį žuvį nešiojas? Jūs visai pabūdot. O, kažkas gero nuleido tualetę, girdėjau net iš čia. Nu, aš tikiuosi, kad vakarėlis netvarys, bet dėl to aš ir pasilsėti išleidau savo darbininkę. Ir spėju, kad mes samdysimės kitą darbininką. Nes aš noriu tipo padaryti 2 pamainas, kad man nereikėtų prieš tos kasos dirbti, kad galėčiau tiesiog keis darbininkus ir viskas. Nes, nu, jau čia darosi baisu. Ir va dėl to aš ir noriu, kad darbininkai dirbtų, o ne aš. Nu, policajus, jum irgi užpiltų. Prašom. Gražę aš turbūt turėčiau aptarnauti klientę, nes gražė neblogas profitas, aš pigių padangų įsipirkęs, tai reikia jas naudoti, ne? Pažiūrim, kiek kainuoja, tipo, darbininkus dabar nusisamdyti. Dabar antram darbininkui reikia trailerio, tai mes turbūt nuperkam. Dabar galės pas mane 2 darbininkai gyvent. Ir nusamdom naują darbininką, davai, okei. Okay. Va šitą matau 3 levelio prie kasos, tai dar vieną mergičką nusamdom. Dabar jau turim 2 darbininkės. Ir gerai, mano paskutinis rodėjo prie kasos ir aš turbūt nusamdau ir jas palieku prie kasos ir varau dirbti kitur. Man atrodo, turėtų užtekti net 2 darbininkų tam. Tipo, viena galės dieną dirbti, o kita reikės naktį. Bet man atrodo, tik tai reikės man pačiam diriguoti. O, žiūrėkit, Elonas apsipirktą tvarę. O, let's go. Kalbant apie Eloną, mum reikėtų patikrinti, kiek mes degalų turim. Vat, kaip tik užpilsiu. Nu jo, mūsų degalai jau sausėja, tai reikėtų turbūt paskumbinti Elonui, kad užpiltų. Tada, ką mes darysim toliau, reikėtų čia būtinai perdažyti. O, žiūrėkit, naujus spalvų atsirakinam. Gal mes galim biški šviesiau šitą skyrių nudažyti, o turim tokį rudą, bet šviesesnį atspalvį. Aš labiau oranžinį, va, bet davai tokį
šviesesnį pabandom. Nes čia labai tamsų realiai, apšvietimo nėra daug, gal visai taip atrodo gražiai. Ruda tamsesnė, šviesesnė, galėtų būti dar šviesesnė ir taip nainat. Papildom ledų atsargas, matau laikraštukus, sakau, žiauriai perka šitus kryžiažodžius visokius su toku. Žiauriai perka. Papildymo čia neturim, tai jaučiu reikėtų užsisakyti jo viskų gėrimukų. Cigarečių, man atrodo, irgi jau į pabaigą tai reikėtų užsisakyti. Ja, galim paupgreidinti dar degalų pompą, pala, kur jinai čia upgreidinasi. Fill dispenser, man atrodo, galim dar vieną nusipirkti, nusipirkom. Davai, einam, paskombinam Elonui, kad užpiltų. Jaučiu žiauriai brangiai kainuos, nes degalai šiai brangus. Oh my god, beveik, vat, 888 kainuoju užpilt dabar, o oh, jezus. Su pinigais ne kažką, atrodo, užsidirbi, bet kiek išleidi. Nu, kus jums su mašina, gerai, man reikia kaip tik užsidirbtai. Davai, atsidirbam. Aha, dvi padangos. O, kaip gerai, kad tie padangų ateina keistis, nes aš kaip tik jų ir turiu. Prašom, va taip va. Ačiū, kad tu sukat. Ir mačiau jau Elonas parvaro va ten degalų užveš. Na, reikės to ir valytoja, man atrodo. Nebespėjau valyti, čia klientų padaugėjo, čia visi šiukšlin pradėjo. Sveiks, Elonas, darova. Gerai, žiauri pypina, tai aš nekalbu daug. Praleidžiu šitis velnis. Man degalus smagiausiai pilti šitam žaidime. Ne veltui čia degalinė simuliatorius, o ne parduotuvė simuliatorius kažkoks mis. Va, dar užsakiau biškį prekių, atvažiavo mano užsakymas. Mūsų sandėlis, va, toks jau nemažas. Man atrodo, reikės visus šitus, va, būgnus ir meškinas, atrodo, išves, be man. Pradės jau trukdyti, jau, kai mano sandėlis didės, ir čia jau nematau prasmės čia laikyt tos visokius koncertų įrankius. Gerai, va, prikrovėm. Gali važiuot, ačiū, ačiū. Girdžiu, vakarėlis vyksta. Oh my god, mano Nina pavargus. Varyk, Nina. Į pertrauką ir tu varyk į kasą. Tai mes apkeičiam šitas darbuotojas ir varysim dar papildyt asortimentą greičiau. Žiūrės, pidolėdo dubliambo užpilt. Come on, pareina čia visas balaganas. Žiauriausia yra, kad net su kasininku sunku, nes nespėjau valyt, va čia visur bardakas. Gerai, užpildom visus stalčius. Davai, oh my god, jie nepatenkinti, nes patys prišiukšlino čianais visur. Gerai, davai, surinkam šiukšlės. Vat reikia valyti čianais žiauru. Va, kokie eilutė, laukia visi. Gerai, labai gerai. Kur mano kasininkė? Va, dėl ko čia eilės? Kasininkės mano nėra. Kur ta mano darbininkė? A, tu durna, kur? Ai, aš jai nesumokėjau. Aš čia durnas esu. Galėtų automatiškai sumokėt. Va, pamiršau. O, mano degalinė jau žalia pasidarė. Buvo oranžinė, dabar jau žalia. Visa tokia. Turbūt reikės trumpam užsidaryti visą naujai renovacijai, taip sakant. Kiekvieną epizodą mes visi renovuojam šitą degalinę. Manau, dar biškį užsidirbam pinigėlių, turbūt kokias 3-4 tūkstančius. Ir tada, manau, galėsim jau gerą renovaciją tokį inšaut, žinot. Na, va, vėl man nakties yra misija, tipo 10 mašinų apiplėšė. Turbūt būna kiekvieną naktį ir kažkas tokio. Reikės bandyti pasipraktikuotas mašinas atrakinėt bagažinės. Gal pabandom šitą mažiną. Žiūkį atidaryt. Galbūt šitas seksis. Ai, čia prieki bagažinė? Oh my god. Atidarėm. Pabandom, davai policijos mašiną atidaryt. Beginner? What? Policijos mašina beginner. Aš nežinau, kaip šita sistema čia veikia. Come on. Come on. Come on. Oh my god, neatsidarė. Nu, dar kartą pabandom. O. Man atrodo, reikia atrasti tą pointą, kur gerai atsirakino. Gerai, dvi apiplėšim. Let's go. Mokinamės plėšti. Man dar reikia nepamiršt, kad aš dar turiu aptarnauti ir klientus. Aptarnavim klientus, o po to apvogiam klientus. Gerai, man atrodo, supratau, kaip veikia visa šita sistema. Man atrodo, jau baigiu perprast. Ne. Oba, atrakinom. UFO? Kas šia tokie? Du ateivius radom bagažinį. Tai matau, čia ateivių šitam kažkiam kaime pilna. Kažkas bagažinį turi savo ateivių čia. Gerai, ponaitė, jūs nežiūrėkit. Aš čia patikrinsiu, ar gera apsauga pas jūs bagažinį, gerai? Va, prašau. Ne. Master, aš esu atidarinėjimo master, pažiūrėkit. Oh my god, so close. Ok. Oba, haha, va master. Dar radom du ateivius bagažiniai. Yes, net judint čia nereikėjo, okei. Okay. 5 mašinas, dar turim 4 minutės.
Kaip aš viską spėjau ir mokti ir dar klientus aptardauti, aš nežinau. Dar va pareigūnas atvarė, blemba, gal galėjo į aikštelį, žinokit, sustot. Nieks prie kasos nedirba. Aišku, gerai, kur mano darbuotoja? Mes jai sumokam ir taip prie kasos dirbti. Blemba, mes turim 3 minutės 5 mašinas apvokti. Ką dėm, reikia speedrunint šitą reikalą, reikia speedrunint. Girdėjau gerą mašiniuką turit, ne? Labai gerą mašiniukę. Jo, masterą, ne? Tuoj patikrinsim, ar čia master pas jumis ar... Oh my god, čia tikrai master. Oba, toks yra master, prašau. Čia mes ir pinigėlių įsidirbam. Gerai, dar šitą. Aha. Fuck! Davai, oh my god, kiek mažai trūksta. Čia manęs nebuvo, manęs nematė. Gerai, pavalom pėdos, apsimetam, kad čia dirbam. Kad nekiltų įtarimas. Einam toliau atidarinėti, blemba, mums dar 3 mašinas, turim tik 2 minutės. Paskutinę mašiną turim 3 sekundžių. Yes! Įsivykdėm! 100 žalių gavom. Let's go! Geras. Sakiau šiais. Davaitė. Gerai, mums reikia apsivalyti, biškį apleidau degalinę, kol čia plėšiau mašinas. O, sveiks, Elonai. Nu, žinok, pas tave brangus degalai. Žinok, tu čia man... Kaip dėl tos nuolaidų kortelės, jei? Ko čia taip žiūri į mane? Kokie, kaip tai jokios nuolaidų kortelės? Žinok, čia blemba, aš vat... Aš tik iš tavęs perku, žinai. Aš neperku iš to kito, aš iš tavęs perku. Tai tu man geriau atpigintai. Aš supratai. Oh my god. Matas ten. Okay. Palieko šitą Elonai, ačiū už degalus. Gerai, aptarnavo paskutinius klientus ir galim jaučiu užsidaryti šiai naktį ir pradėti renovaciją. Pirmiausia, turbūt, ką mums reikėtų padaryti, persidažyti, nes ši iš viso nenudažyta. Tai mums reikia dabar perdažyti šitą degalinę. Reikia pačekinti, kokiu spalvų naujų turiu. Samato, dabar palėtė daug didesnė, aš realiai net gal norėčiau, nors gal mėlynai persidažyti, pabandyti, žinai. Nauji trendai, naujos spalvos, žinot, pasibandyti. Stogą gal pabandysiu šviesiai pilkai kaip nors nudažyti, nežinau, va šitą spalvą. Ir kraštus, aišku, juodai paliksiu, tai tiesiog perdažom degalinę. Šitą gražiuką paliksiu raudoną, kaip ir priklauso. Uoj, blemba. Dar klientą, žiūrėkit, turiu. Man atrodo, Hebrantas, tu čia pastrigai. Teks kviest ateivius, kad tave pasimtų. Nu, blemba, visai gal ir nieko, žiūrėkit, mėlyno spalva atrodo. Blemba, davai visą mėlyną, pažiūrim, kaip padame. Man atrodo, gerai atrodys. O po to turbūt, kai jau... Nežinau, ar kada mes... Gal turėsim jau ne medinę degalinę, tai norėčiau padaryti tokią žalią. Man visai patinka žalios degalinės tokios. Atrodo ekonomiškos, aišku, prekiauja degalais, tipo, teršia gamtą, bet atrodo ekologiškiau, žinai, degalinė. Oi. Nu va, nutažiau mėlynai. Žinokit, visai neblogai atrodo. Aš galvoju stogo iš viso nedažyt. Sakiau, norėsiu tokio pilkesnio stogo, bet stogas ir taip atrodo pilkas, nei čia tokia balta nublukus dabar spalva. Man tikrai gerai žiūrisi dar su tokiais juodais rėmais. Tikrai liuks. Ir va, ultra pareina. Ai, dar reikia šitus kažkaip nudažyti. O, čia žaibuoja. Prasišluosiu va vidų, nes ir vidui kažkaip pridažiau. Bemba smėlis ir į vidų, man reikėtų durų. Visur smėlis, žiūrėkit. Eik tu savo. Dar va šitą tualetą reikėtų perdažyti, nes nu čia visur šūdai dabar ant sienų. Nežinau, kažkas išbuzojo. Kadangi dabar išorė mėlyna, tai turbūt reikėtų ir tualetą mėlynąją, ne, kad prie dizaino tiktų. Nu va, dabar atrodo daug gražiau. Čia aš vidaus gal nedažysiu, nes aš ten net įlys nelabai galiu. Ir čia, kadangi dar nėra tualeto, tai turbūt visiškai ir nerūpė. Degalinė visai gerai atrodo, va, mūsų naujas stilius, va, mėlynas. Šitus nežinau, kokias spalva dabar būtų geriausiai nudažyti. Galbūt kitokia spalva, ar tokia pati kaip ir visa degalinė. Šitus gal galiu tamsiai mėlynai, ne, pabandyti. Pažiūrėsim, kaip tamsiai mėlyna atrodo. Nu ta, žia, mūsų degalinė dabar atrodo šviežiai. Dabar tai reikėtų vidų sutvarkyti. Šiek tiek buvau perdažęs, nežinau, čia vėl įsipurvino. Sutvarkyt va tokias va nusitrynusias sienas ir manau reikėtų biškiu perdėliot prekes. Manau šitus kol kas perkelsiu čia nais, nes man reikia dabar perdažyti, taip va sumėsiu ir va čia va reikia nudažyti. Aš jaučiu gal tokia oranžinė spalva ir paliksiu visai nieko, jinai žiūrisi man bent jau. Ir jinai tokia šviesesnė, reikia čia naudoti šviesesnės spalvos vidui, nes labai tamsu tas apšvietimas nėra labai stiprus bent jau kol kas. Šitą tokį rūdą skirelį
gal palik, toks bus kaip atskirimas, kad čia kitokia zona. Va, tai čia toks alkoholio skirelis, jau vien alkoholio. Ir šone, manau, mes padėsim dar vat laikraštukų. Ne, laikraštukai realiai gal nelabai derėtų, reikėtų zakūskės va padėti, sneksų. Tai vat sneksų, va čia va bus šalia. Nes kaip perka alkoholį, nori ir kažką prie alkoholio nusipirkt. Dabar čia kažkaip tušto, kad reikėtų kažko užpildyt. Davai pabandom padėliot čia viską. Va, prisidėliojom. Mano degalinė dabar pilna viską. Visai man fain, visai dabar jaukiai atrodo, kai viskas užkimšta dalykais. Atrodo pilna degalinė visko čia nais yra. Dabar tai reikia viską užkišti prekiam. Reik pasvonint, kad atvežtų dar prekiam mum. Be biškį pritrūkom. Pažiūrim, kokių kepurių mes čia galim pirkti. Koks čia pasirinkimas, koks profitas. Nu, profitas tikrai nėra čia kažkoks amazing. Davai, užpirksim, nėra labai brangus. Bet ja, pinigų daug nepasidarysim mes iš tų kepurių. Čia va, pavyzdžiui, nusipirki už 14 šitą raudoną kepurį ir parduodi už 15, tai galima visk vienas doleris profitas, aš net neapsimoka varg dėl tiek. Nu, mano prekas atvažiavo, gerai, atidarysiu. Ateikit čia. O, čia bus nemažai prekių, nemažai. Mano vat sandėlis jau pustuštis, jau reik papildyt, ačiū. O, turim ir kepurių dabar. Lygtais visko mes dabar turim, visko apsirūpinę. Visos lentynos pilnas, nu įskairiau šitą, bet čia sneksų mes ir čia turim. Ir va čia turim sneksų, ir va čia turim. Tai dėl sneksų nėra problemų. Mes dar galim, dar turim mes pinigų, turim 900 spėm. Ant ko mes dar galim pinigų išleisti? Ar paskolą galim vin, bet žinot, kaip mum čia su paskolom būdavo. Blogi prisiminimai. Tai jo, va, ten degalų reikės išleist 400. Vat ir visi pinigai, taip sakant. Kokių dar lauko dekoracijų mes galim nusipirkti? Pala, pažiūrim. Ai, dar šitas priekis. Tai gerai, galim ir dar šitą dapirkt. Neatrodytų keistai. O, žiūrėjau, kokį ženklą nusipirkom. Nice. Gerai, ką čia dar galim nusipirkti? Svaliukas dar va čia va šone. Ja, davai apipirkam. Man kažkaip patinka čia aplinkai visko apipirkinėtų staliukų. Soliukų. O, va, turim ir staliuką. Nice, atgalės susisės žmonės. Va, dar palmės. 100 kainuoja palmės. Gal aš ir netaip noriu tų palmių. Košio? Pikniko zona. Bet čia reikės biškį tą smėlį, matau, iškopti. Parkingo piknikas. 200 kainuoja. Dar yra va palmių. Vagoną galim padėt. 500. Ką tas vagonas daro? Žiūrėkit, galima visą tipo krepšinio aikštelę pastatyti čia nais. Eik tu savo, čia pas mane visas parkas bus. Workshopą. O, davai workshopą padarom. Čia žiauriai gerai atrodys. O, va. Galėsim išasfaltuot. Oh my god, šito būtinai reikės. Eik, savo kaip gerai atrodo, pažiūrėkit. Gerai, čia būtinai reikės šitą įsimint. Asfaltuotas kelias. Va čia va bus upgrade'as. Va čia didžiausias upgrade'as, manau. Bet dabar jau pažiūrėkit, kokia čia jau ilga. Va šitas va ženklas gražiai atrodo. Ir workshopas dabar turi savo ženklą. Eik tu savo. Dar mes į 6 lygį reputacijos populiarumo buvom pasikėlę, tai čia atsirado va tokios arkos, tai šitas ženklas dar va modernėja, gražėja ištisai. Aš iš pradžių, kai pradėjau šitą žaidimą žaisti, aš nesikėjau, kad jis bus toks įdomus, va toks fainas. Matau, ir jums šitą žaidimą žiauriai patinka. Tai malonu, kad ir jums patinka, tai aš galiu jį daugiau žaisti, daugiau filmuoti. Šito žaidimo epizodų tikrai kelsiu daugiau. Tikrai nenustosiu bent kol kas kelti epizodus, kol bus ką veikti šitam žaidime. Ir jo, chebrytė, turbūt tiek šitam epizode. Pasidarim va tokią renovaciją. Kitą epizodą atsidarysim ir bandysim toliau dirbti papkes, upgradeintis dar į 5 lygį. Ir išasfaltuoti va šitų vakelių ir atrodys... Liuks. Tad ačiū, kad žiūrėjot ir jei bent šiek tiek patiko šis epizodas, nepamirškit palaikint, pasubscribint ir susimatysim jau kitame video. See ya!